Cementininkų miesto naujosios Akmenės pradžią, ko gero, reikėtų laikyti 1952 metų balandžio 30 dieną, kai buvo užkurta pirmoji cemento gamyklos deginimo krosnis. Jau 1974 metais gamykloje veikė 8 cemento gamybos linijos, kalkių cechas, didžiausias Europoje šiferio cechas. Ir proporcingai gamybos augimui miestas išaugo iki 14 tūkstančių gyventojų. Beveik tiek pat gyvena čia ir šiandien. Greitai iš laikinųjų maldos namų, įsikūrusių buvusioje sporto salėje, tikintieji persikels į naują šventosios dvasios atsiuntimo bažnyčią. Taigi, miestas auga, statosi. Gal tik iš inercijos, nesubirėjus supervalstybė ir gamykla gigantas Akmencementas suskilo į 3 savarankiškas įmonės, kurioms nebereikia tiek darbo rankų. Buvęs ilgametis Akmencemento gamyklos direktorius Leopoldas Petravičius prisimena. 1951 metų gale mes baigėm pirmą pokarinę laidą technologijos institute Kauno politechnikos ir 3 atvažiavom, Spudulis, Augonis ir aš, į Naują Akmenę. Aišku, atvažiavus vaizdas buvo gana klaikus. Vienas purvynas, aplink kalinių stovyklos, lageriai. Pirmiesiems direktoriams rusams išvažiavus, ypatingai Androsovo, mes visi nemėgam, kadangi tai visą laiką skaitė, kad planas nevykdomas dėl to, kad lietuviai nemoka dirbti. Nu ir davėm žodį įrodyti, kad lietuviai moka geriau dirbti negu visi kiti. Ir žodį tesėjo. 90-ųjų pradžioje Akmencementas per metus vidutiniškai pagamindavo 3,37 milijonus tonų cemento, 1600 km vamzdžių, 130 tūkstančių tonų kalkių, 65 milijonus lakštų šiferio. Dabar šiferio cechas jau savarankiška įmonė – Eternit Akmenė. Jos direktorius Julius Užparas. Pagal Eternito firmos technologiją gamina stoginės dangas. Lietuvai būtų pateiktos stoginės dangos ekologiškai švarios, be asbesto. Rinka bus ne tik tai Lietuvoje, bet rinka, reiškia, yra Baltijos šalyse, Kaliningradas, Baltarusija ir galbūt dalies į Rusiją. Investicijos iš firmos Eternit. Investicijos susideda iš 20 milijonų įveina 2 linijos, tai yra dažymo linija ir pati gamybos linija. O šiuo metu vyksta senos linijos rekonstrukcija ir montavimas pačios gamybinės technologinės linijos. Buvęs Akmencemento kalkakmenio cechas, dabar UAB Kalcidas. Kalcido direktorius Pranas Krištopaitis. Viso įmonė šiuo metu dirba apie 432 žmonės. Šis žmonių skaičius pastarosius 3 metų praktiškai yra nusistovėjęs, jis nekinta. Nekinta vien dėl to, kad yra nepaprastai sudėtinga ekonominė situacija. Mes galėtumėm žmonės mažinti, bet tai nėra tikslo. Mes gyvenam vienam rajone, gyvenam Akmenėj, šiaurinėje Lietuvos dalyje, yra kur gyvenimo lygis yra nepaprastai sudėtingas. Todėl, kad mes stengiamės išsaugoti savo žmonės ir toliau vystyti gamybą. Kiek kitaip reikalai klostosi pačioje cemento gamykloje? UAB Akmencementas generalinis direktorius Vytis Simonas Anužis. Vis dėlto realybė ta, kad žmonių skaičius mažėja. Ir šiandien pas mus dirba jau 1500 dirbančiųjų, ryt po ryt dar mažės. Ir man labai skaudu pasakyti, kad perspektyvai, aš manau, kad už kiek, leiskim, už 5 metų, jeigu mes norim būti europietiško stiliaus gamyklą, pas mus dirbs ne daugiau, mano galvo, 600 žmonių. Tai ir gaminant kažkur tai apie 1 000 000 tonų, gal 1 200 000 tonų cemento per metus. Akivaizdu, kad beveik 4 kartus sumažėjus gamybos apimčiai, žymiai padaugėjo žmonių netekusių darbo. Kuo užsiimti jauniems darbingiems žmonėms?
Naujosios Akmenės meras Klemas Inta. Bet šitas cemento gamyklos bankrotas mum apart rūpesčių atnešė ir visą eilę problemų, kurios yra labai sunkiai sprendžiamos. Be to ir finansų ministerija, planuodama rajono biudžetą, orientuojasi į buvusius pajėgumus gamyklos ir mums šiandien biudžetas per pirmus 4 mėnesius yra surinktas tik tai 63,5%, negauta biudžetą apie 3 milijonus litų. Dar viena problema užgriuvo naująją Akmenę. Tai vyriausybės ketinimas deginti sugedusius pesticidus akmencemento krosnyse. Rajono administratorius Vitalis Lizdenis. Visi pinigai, kurie skirti biudžetą aplinkos apsaugos tvarkymui, tvarko ministerija. Ir manyčiau, kad ne savivaldybė šičia tam reikalui trukdo, bet būtent aplinkos apsaugos ministerija, kuri turi, tai pasiėmus iniciatyvą į savo rankas, tuos pesticidus tvarkyti ir pinigus už tuos pesticidų tvarkymą. Ir netlieka jiems pavestų darbų. Ir jie jau dabar šiai dienai garantuoja, kad pesticidai bus deginami. Nuraminti žmonės čia gyvenamis. Mes būtent tam nuraminimui ir sakome jiems. Jūs patenkinkite bent čia gyvenančių žmonių poreikį. Jie nori nusiprausti vieną. Jie nori, reiškia, kad jų medicinos priežiūra būtų normalesnė. Jie nori, kad būtų kuriamos darbo vietos naujos aplinkui, nes cemento įmonė tai bankrutuoja. Tikrai perspektyvai mūsų naujoje Akmenė turėtų tapti normaliu valsčiaus centru su visom, tokiam miestui priklausančia infrastruktūra ir su paslaugom ir visa kita. Aš manau, kad ši gamykla Akmenės cementas dirbs ir veiks nemažiau kaip 100 metų, o gal ir 500 metų. O kol kas naujoji Akmenė nei miestas, nei kaimas. Bedarbis Stasys Krištopaitis dirbo tik laikinai, dabar nebedirba. Žmona seniai nedirba, augina 3 mažus vaikus, gauna juokingai menką valstybės pašalpą. Kamanų valstybinio rezervato vyresnysis inspektorius, rašytojas Vytautas Almanis. Dabar mes visi naujos Akmenės gyventojai esam įkaitai šito miesto, pramonės, šilumos įkaitai ir galbūt bjauriau negu kalėjime turim jaustis, kažko tai priklausomi. Tai vienintelis mūsų sigelbėjimas tikriausiai, kadangi mūsų tas miestelis netiek didelis, vėl bus grįžti į žemę, ant žemės. O kitaip, tai mes čia jokių perspektyvų jau nebeturėjom.